Žiemgala – tai istorinė sritis dabartinėje Latvijoje ir Lietuvoje. Taip pat vienas iš Latvijos istorinių etnografinių regionų. Lietuvos teritorijoje Žiemgalos pavadinimas neišliko, tačiau šis šiaurės Lietuvos regionas iki šių dienų išsaugojo savitą etnokultūrinę tapatybę. Šioje laidoje pasakojimą apie naujus prekybos kanalus atsivėrusius 13 amžiuje pratęs archeologas Ernestas Vasiliauskas, kuris supažindins ir su gyvenviečių tyrinėjimais, atveriančiais žiemgalių kasdienybę. O archeologas Gvidas Lach pakvies į eksperimentinės archeologijos bei rekonstrukcijos festivalį Žagarėje. XII amžiuje vikingai Žiemgalos uostus užsuka gerokai rečiau, nes jiems atsiveria daug tolimesni prekybos keliai. Tik po šimtmečio Žiemgalos materialinė kultūra atsigauna, atsiveria kiti prekybos kanalai. Ta byloja archeologų randamos kitokios papuošalų formos netgi medžiagos. Pavyzdžiui, kriauklių kiauteliai naudoti papuošalams į Žiemgalos teritoriją atkeliauja netgi iš Maldyvų. Papilės kapinynas antkaklė. Tai yra stora viela panaudota, apiniota yra plonesnė vėlutė, galai suploti. Na, tai galima sakyti paskutinis mados kliksmas, tai yra paskutinis antkaklių tipas, žinoma, Žiemgaloj 13 amžiai. Paskiau jau jos kaip tokios išnyksta. Apskritai tuo metu antkaklės pradėjo labai nykti. Kai kur 14 amžiai dar randama Lietuvoje, kai kur yra Livonijoje. Bet Žiemgaloj tai yra pats paskutinis tipas. Na ir niekas, kaip sakoma, nenori būti nemadingas. Tai antkaklės tuo metu pradeda keisti kaklo apvarus iš stiklo karolių ir kaurį kiautelių. O čia Žiemgaloj nuo 13 amžiaus pradeda plisti kaklo apvarus iš stiklo karolių ir kaurį kiautelių. Tai čia, aišku, Latvijos teritorija jau anksčiau randama nuo 7 amžiaus Latgaloj, bet padaugėja vėlesniais laikotarpiais. Kilmė yra Indijos vandenynas, Maldyvų salos. Tai yra eksporto prekė. Pasak kai kurių tyrėjų, na, jie turėjo, kadangi toli, jie turėjo ir piniginę vertę. Na, kažkur spėjimą arabų, nes jos jau pradėjo plisti vikingų epochai nuo 9 amžiaus, 10, 11 ir tarkim, nes teigiama, kad vienas kainavo sidabro dirhemą tuo laikmečiu, tai būtų kiaunės kailiukas ar tai voveris. Tai čia būtų vikingų epochoje apie 10 amžių, ar ne? Na, teigiama, kad ir piniginė funkcija atliko. Na ir paskiau jau 13 amžiai Žiemgaloj paveiktoj Livonijos įtakoj jau matom, kad atsiranda kaklo apvarus ir juose randama yra, bet nu, nedaug būna aparoj pavienių kiautelių. Jeigu žiūrėsim Lyvių kapinynus, tai ten būna ištisinės yra aparos arba latgalių. Žiemgaloj buvo kukliau, pasipuošdavo ten, aišku, daugiau stiklo karolių, bet įdeda ir šitų kriauklelių. Į tas kaklo apvaras jau 13 amžiaus pabaigoj dėdavo ir monetas pakabučius atsiranda. Tai va čia yra buvusi kilpelė. Tai Žagarės komplekte buvo žvangučiai, įvijėlis, stikliniai karoliai ir monetos pakabučiai. Tai yra jau iš Vokietijos, na, Žagarės atveju tai yra iš Vokietijos žemių ir Britų salų patekusios 13 amžiaus vidurių datuojamos monetos. Na ir tai yra vėlgi naujas paprotys jau Livonijos periodu, tai bet, nu, kaip sakoma, paskutinis žiemgalių kultūros toks mados šauksmas, kai dar vietiniai gyventojai gyvena ir, tarkim, jau pradeda nešioti kai kuriuos papuošalus nu, arba jų ten junginius, tarkim, kaip žvangučiai anksčiau buvo žinomi, bet, tarkim, į kaklo apvaras nedėdavo
tai būtent jau nešiosena ir kai kurie motyvai atsiranda būtent 13 amžiui kryžiaus karų epochui ir gali būti keistai atrodyti. Turėtų būti nuosmukis, bet mes va kaip tik matom 13 amžiui suklestėjimą ir vadinasi prekyba, nežiūrint karų, prekyba nesustojo, nes Padauguvy įsikūrė Rygos miestas, per kurį patekdavo daugybė metalų, kitų importinių prekių, tame tarpe ir monetų, ir stiklo karolių. Ir bet Žiemgaliai, kaip sakoma, adaptavosi prie naujų aktualijų. Lietuvoje Žiemgalių gyvenvietės palyginti mažai tyrinėtos. Gyvenviečių tyrimai atskleidžia kasdienį gyvenimą. Ką tuomet valgė, kokiais amatais užsiėmė. Raktuvės piliakalnis. Tyrinėta yra nedaug. Kaip tik raktė buvo Žagarės žemės centras, ar ne. Bet ko ten radom? Nedideli tyrimai, bet buvo labai įdomus radiniai. Aišku, jeigu kalbėsim apie amatus, tai amatininkystės artefaktų daugiausia rasta yra Tervietės piliakalnį, Mežotnį. Na, bet kom galim pasigirti lietuviškoj daly? Tai liejimo formelė iš dolomito daryta. Dolomito lieti alaviniams papuošalams. Tai va tokia formelė rasta yra ir Bubių piliakalnį lieti zoomorfinėms paukštelio formos pakabučiams. Buvo Tervietė su paukštelio, o Bubiuose panaši buvo pakabučiams lieti kaip ir Tervietė. Va tokie ten buvo. Tai va čia yra, na, toks tipiškas radinys Žiemgaloj. Beje, su liejimo formelėm Žiemgaloj buvo du kapai rasti. Tai yra Pavirvytės kapinynė ir Šukionių kapinynė moteris. Na, moteris finno-ugrų teritorijoje buvo su formelėm laidojimas. O čia yra, va, na, liejimo formelė iš piliakalnio, tai yra spalvotiesiems metalams lieti. Toks yra. Nu, toks vienas retesnių radinių. Dažniausias gyvenviečių radinys tai keramika, indai, kuriuose gamintas maistas. Iš pradžių puodai buvo lipdomi iš vienos molio masės arba formuojami iš juostelių, vėliau puodai buvo formuojami žiedžiamojo rato pagalba. Tam jau reikėjo specialių įgūdžių. Į molį dėta priemaišų, smulkinto granito, žvirgždo ar net organinės medžiagos. Kalbant apie Žiemgalą, mes turim Lietuvos daly mažai tyrinėtų gyvenviečių. Tai Kalnelis ir Žagarės piliakalnį yra plačiausiai tyrinėti. Tai ką, aišku, ką mes galime gauti iš gyvenviečių tyrimų, tai yra kasdienybė, ką valgė, tai yra gyvūnų kaulai, paskui gali, aišku, ir grūdų būti, ir visa kita. Tai dažniausias yra dar, radinys yra keramika, ten, kur buvo gaminamas maistas. Verdamos kažkokios tai košės, verdamos arbatos. Tai čia yra grublėtosios keramikos puodas, jisai yra ne visas išlikęs, rekonstruoti viso nepavyko. Paviršius buvo daugiau mažiau toks grublėtas, dėl to vadinama grublėta keramika. Tai yra čia vidurinis geležies amžius, tai nuo 5 iki 8 amžiaus naudotas. Keramika yra labai įdomi, tai yra ankstyva apžiesta keramika. Na, anksčiau šie puodai buvo lipdomi, tik tai paviršius paskui apdorojamas įvairiai. O čia jau yra su žiedžiamojo rato pagalba, yra, aišku, jau pats puodas formuojamas ir paskiau ir dekoras. Tai va čia matysim skirtumą, jau bus, jau ir pats profilis, jau bus pūstais šonais, atloštų kakleliu, ar ne, su tokia suopalint arba plonėjančia breuna. Na, puodelis tokia turėtų būti va tokio dydžio kažkur. Dydžio. Yra pagaminto šių puodų kopijos pagal Kalnelio radinius. Nu tai va, matom skirtingas dekoras. Dažniausiai yra horizontalios linijos ir bangelės. Taip pat naudojamos yra
įkartos įvairios kombinacijos. Tik bangelės. Aš suskaičiavau kokį 15 turbūt variantų. Čia yra kelių bangelių variantai. Nu, va čia jau tokie matos. O čia kitokia tarsi laužyta yra. Jeigu čia tokia matome eina gražiai bangelė, o čia jau yra laužyta. Taip, šitas irgi įdomi yra. Horizontalios linijos ir su šukučio pagalba formuojamos yra tokios linijos šukutė. Dar vienas variantas. Čia vėlgi skirtingai dėliojamos. Čia tarkim į vieną pusę, o čia jau į kartėlės tokios, nu, su tokiu smailiu, tokia smailinta lazdėlė formuotas tas dekoras. Tai čia eglutė, o čia viena linija gulščia. O čia va, šitas yra ištisai visas puodas dekoruotas yra bangelėmis. Tai matosi šukutė, yra suformuotos bangelės negilės. Vienu žodžiu, keramikoje buvo labai amatininkas, kūrybingas. Aišku, atlikus galima pirštų atspaudų tyrimus pasakyti, kiek čia amatininkų dirbo prie to puodų, gal ir vienas buvo, gal ne. Apžiesta keramika yra visai kitokias principas, tai va, kaip čia jau imam vieną molio masę ir žiedžiam mes tą puodą ir formuojam tai, kas mums reikalinga yra. Aišku, technologija yra, jeigu lipdyti keramiką nereikėjo didelių įgūdžių, tai čia jau reikėjo, kaip sakoma, jau didesnių įgūdžių. Tai kai kur netgi stambiose gyvenvietėse būdavo kalbama ir apie amatų specializaciją, nes ant kurių puodų yra matosi ženklas įspaustas, nu, tai spėjama amatininkų ženklas, bet tokių procentas yra nedidelis. Bet paspėjama, kad su žiedžiamo rato atsiradimu atsiranda specializacija kaip amato. Jeigu anksčiau tai darydavo, tai, kaip sakoma, namų sąlygomis, tai čia jau reikėjo tokių didesnių įgūdžių. Na, atrodo neįspūdingas radinys, bet jis yra rastas irgi Raktuvės piliakalnį ir tai yra šlakas likęs nuo geležies lydimo. Tai yra reiškia, kad piliakalnį buvo įrengtus geležies lydimo krosnis. Na, saugumo sumetimais tai labai keista, nes galėjo kilti gaisras, bet tokių dalykų yra piliakalniuose randama. Tai va čia yra Raktuvės piliakalnio radiniai. Tai yra viena, o šitie galėtų būti va tokie, gal tie dabar, tie galėtų būti geležies rūdos baliukai. Iš ko buvo lydoma geležis. Atkurti geležies lydymo technologiją ėmėsi archeologas Gvidas Lach, inicijavęs projektą ir į eksperimentinės archeologijos bei rekonstrukcijos festivalį Žagarėje, sukvietęs bendraminčius. Pirmą kartą mes bandome išgauti geležį. Ir geležies rūda yra rinkta iš pačios apskrities, netgi sakyčiau 10 km spinduliu, ne tik tais, kad pati rūda, bet ir pačios medžiagos, kurios buvo lipdymui skirtas krosnelių išdegimui ir panašiai. Tai čia, jeigu iš tikrųjų žiūrėti tą geležies išgavimą, anksčiau tai būdavo netgi ir prieš 150 metų, žmogui dar buvo aišku, kaip yra iš taubalų rūdos išgaunama ta geležis, nesunkiai ir nesudėtingai, o šiais laikais ta technologijos yra užmirštas ir mes jas bandom atgaivinti. Nes, nu, iš ties Baltijos šalyse tai yra retas dalykas, kuris sėkmingai būtų pavykęs išlydyti rūdą, tai mes stengiamės bent jau iš tos rūdos išgauti tą geležį. Laužai, kad nepritrūktų anglių geležies lydymo krosniai, liepsnojo ne vieną dieną. Tačiau tas tik išlyti geležį pagal dar geležies amžiaus žinotą technologiją nepavyko. Tačiau atvykę moksleiviai, kiti svečiai turėjo unikalią galimybę susipažinti ir su kitais geležies amžiaus amatais. Tai rezultatas būtų supažindinti su senosiomis technologijom, kokios iš vis kažkada yra egzistavusios geležies amžiuje ir gal net ankstyvaisiais viduramžiais ir lygiai taip pat pasidaryti kažkokį tai gaminį.
Visa yra idėja tom, kad žmogus arba paauglis ar vaikas sugebėtų iš aplinkos kuo daugiau pasisavinti informacijos. Tarkim, kaip seniau žmonės susirasdavo medieną, kuri yra tinkama, tarkim, anglies išgavimui, kaip yra randama geležies rūda, kaip geležis būdavo pati apdirbama ir kaip ta gamta tarp žmogaus būdavo visada neatsiejamų tarpsnių vientisą tokį kaip harmoniją. Tai tokiu atveju, tai čia yra jaunimas supažindinamas ir skatinamas su ta istorinės atminties palaikymu. Tai vat, būtent daugiausiai orientuota į geležies amžių, į baltų kultūrą ir esame čia būtent Žiemgalių teritorijoje. Pynimas yra vienas iš seniausių amatų, kiek yra žinoma, aplamai, nes žmonės visą laiką pradėdavo nuo būsto, aišku. Pirmiau perpindavo, supindavo, o paskui tik apdirbdavo molio. Tai aišku, yra spėjama, kad pynimas yra atsiradęs anksčiau negu keramika. Tik aišku, tas senas pynimas, tas pas pirmas buvo truputėlį kitoks. Čia mūsų yra maždaug vėlyvųjų viduramžių. Šitas jau renesanso epochai maždaug atsirado. O vitelės irgi ten ir su žieve, ir be žievės būdavo įvairiai žmonės. O kam šitas skirtas, ta talpa? Šitas skirtas susidėti visokiem daiktam to meto. Nes, pavyzdžiui, ar transportavimui, ar persinešimui, pintas krepšys yra žymiai lengvesnis, sakykime, negu kokia skrinė. Ar keramikinis indas, kuris dūšta ir panašiai. Čia ir stotka medinė, medinė stotka gamyba, vadinasi inda lietuviška. Ir čia pats pirmieji indą buvo gaminami stotkai iš medė. Kol žmonės medžiokliaus įminėjai runkiojimas, kol keliaudau, klajodau, moliniai atsirado tada, kad atsirado žemdirbys. Tada aš jaučiu toks jau biškis seniausias čia jau, toks atstovus. O mūsų platomos medis labai paplėtis, kas gaila, aišku, radinių mažai bėr šitą rastą, nes medis tokia jau medžiaga, kad mėgstu suirti dabar. Nu, bet iš tokių nuotrupų ir Skandinavijos, ir keli ir Lietuvo rasti, šitą dabar ir naujausias, šitą reikės daryti tokį kaušėlį. Nu, delna kažkur didžiaus šitą, gavau nuotraukų šitą ir iš ežerį ištraukti kažkur čia aukštaitijo, tad bandysiu padaryti rekonstrukciją. Su keramikas Vygantas Vasaitis. Šiaip vaikus mokinom. Rekonstruoju keramiką viduramžinę. Daugiausia mokinom lipdytą apžiestą. Tai va dabar apžėdimą čia parodys šiek tiek. Kas tai yra apžiesta keramika, tai yra faktiškai lipdyta, bet jau naudojant ratelį. Tai dar nebuvo kojinio rato, bet jau rankinis ratas buvo. Šitoks tipas ratelio yra kaip tik baltiškų vadinams ir Rusijoje, ir Baltarusijoje jie vadina baltiškų arba vakarinės pusės slavų kraštų buvo vat, su tais tipinėliais, toks čia ta konstrukcija įdomi. Pirmiausia pradedu nuo dugno. Čia kaip ir krepšios, taip ir puodas reikia pirmą pasidaryti dugną, o po to jau sienas pamatą pasidaryti. Čia didelio greičio nebūna, nereikia jo. Čia kokias priemaišos molį naudoja? Granitą, grūstą granitą.
žvirgždu dar vadindavo, žodžiu, šiaip imdavo pirties akmenį arba išlaužo, laužavietėj perkaitintus granito akmenis ir sugrūsdavo, jie pasidaro trapus. Jo, tūkst vieną į kitą, jeigu perkaitės akmuo, jis labai trapus ir viską įsijuodavo sumaišyto su poliu sumaišyta. Nu ir, grubiai šnekant, ir kelias priežas. Viena yra degimui paprasčiau, yra mažiau sproginėja, kitas dalykas naudojame, kai šilta, šalta, sakau, tokį puodą gali dėti laužą, įpili vandenį ir verdi. Ta, tiesiog, nu, grįna molį, jeigu jį neliesinti, tu negali tokių dalykų daryti. Ir iškart problema. Ir faktiškai iki 20 amžiaus vidurė dar aukštaitėje lipdydavo, tokiu būdu būdavo pasidarydavo žmonės. Ten jau ne puodžiai buvo, bet buvo, sakykime, savo moksliai, savo darbė, savo gyvenmetės pasidarydavo. Bet va, būtent aukštaitėje tik buvo išlikę, jau Žemaitėje čia visi buvo seniai užėmę, profesionalai, vyrai dirba ir čia buvo verslas klestėje. Nu, ir spėjama, šiaip, to priimti, gal baltiškas, yra vidurinės graviūros. Stipininiai tokie rateliai buvo jau nuo kokio 15-16 amžiaus graviūros ir užfiksuoti. Nu, ta prasme, tokio principo rankiniai rateliai. Kas įdomu ir, kad panašaus tipo ratai yra Japonijai, Korejai naudojami. Tik ten didesnį, sunkesnį yra, bet irgi va tie stipinėliai, konstrukcijos principas lygiai tas pats yra. Tai gali būti dar kažkur pasaulyje ir ta konstrukcija buvo paplitus čia. Nebūtinai susiję dalykai. Žemgaliai, taip pat kaip ir daugumas baltams būdingų genčių, užsiimdavo įvairiais amatais. Tai ta pati keramikos lipdymas būdavo, geležies išdirbimas, kalimas, spalvotojų metalų apdirbimas. Lygiai taip pat galėjo būti medžio apdirbimas, įvairius galėjo netgi ir būti audimai ir taip toliau. Žinoma, audimo mes negalim taip konkrečiai pasakyti, ar tai buvo lokalus, ar tai buvo masinis, bet žinoma, kad iš etnografinių netgi šaltinių, kad kiekvienoje šeimoje visi moteris dažniausiai ausdavo, verbdavo ir panašiai. Tai turbūt, kad ir žemgaliams taip pat irgi buvo būdingas šis amatas ir kiekvienai moteriai tai buvo vienas iš dažniausiai sutinkamų amatų, tą, ką mes irgi taip pat galime pamatyti. Lygiai taip pat mes galime kalbėti apie keramikos gamybą, todėl kad mes turime gyvenvietėse labai didelį kiekį keramikos, apie geležies lydimą, todėl kad yra labai daug rasta šlako įvairaus gyvenviečių pakraščiuose arba piliakalnių papėdžių gyvenvietėse. Lygiai taip pat yra randamos ir rudnelės, kuriuose juose būdavo degamos ir panašiai. Tai labai stiprus pėdsakai matomi, plus prie to, kad mes matome, kad žemgalių gentis išsiskiria savo ginkluotę. Tai reiškia, kad jie turėjo savo tam tikras tradicijas ginklų gamybos, kurios irgi taip pat metalo apdirbime labai stipriai įsiskiria iš kitų baltų genčių. Tai mes galėtumėm kalbėti apie tokį visą kompleksą, todėl kad kiekvienas baltų gentis turėjo savo specifiką ir be abejonės, kad jos greičiausiai visus tuos amatus kiekvienas su savo mokykla gamindavo. Tai reiškia, kad neįsivaizduokim, kad tai yra mokykla kaip plačiaja prasme, bet įsivaizduokim pas kokį vieną ar kitą amatininką susirenka 2-3 mokiniai, kurie irgi taip pat gamina tokius pat papuošalus ar vėl kažką, tai ir ta tradicija jinai tęsiasi ne vieną šimtą metų. Tai ir tokiu atveju galima ir kalbėti, kad greičiausiai ir pas mus irgi taip pat toši galėjo apdirbti, todėl kad, pavyzdžiui, jinai yra nykstanti organinė medžiaga, kurią mes sunkiai randame aplinkoj dėl žemės savybių ir jinai yra irstanti. O jeigu mes kalbėtumėm apie, tarkim, Kernavės atveju, kuomet ten buvo patogios sąlygos žemės išlikti beržo tošiai, tai todėl ir atrandama yra organinės medžiagos, kurie nesuirus.
Na ir lygiai taip pat mes galime ir kitus amatus, kur jie ir susiję su organinė medžiaga, taip pat sieti su žemgalių gentimu arba su bet kuria kita balto gentimis, pavyzdžiui, kaip pinimas iš įvairių karnų, pinimas iš įvairių, tarkim, tų karklo vitelių ir panašiai. Tai tie amatai yra, galima sakyti, nuo pat akmens amžiaus keliaujantis per visas epochas ir iki pat mūsų dienų nenutrūkstamai. Tai tik tai skiriasi tam tikras gal pinimo būdas, gal tam tikras apdirbimas, pasukimas tų vitelių skirtingais kampais ir panašiai. Bet pats principas išlieka visiškai toksai pat. Žiemgaliai ilgiausiai priešinosi kalavijuočių ir vokiečių ordinams, tačiau buvo užkariauti. Apie kovose su ordino ir lietuviams į pagalbą skubėjusius kunigaikščius, apie tai, kad Žiemgalos vardas po užkariavimo nedingo iš rašytinių šaltinių, ir apie tai, kad Lietuvos didysis kunigaikštis Gediminas buvo pasiskelbęs Lietuvos, Rusios ir Žiemgalos karaliumi, matysite kitoje Baltų jungtis žiemgališkoji tapatybė laidoje.